Nemėlynas vasilko. Kiekvienais metais su jaunių teatru Kregždė pastatome bent vieną spektaklį. Ir po Mažojo princo, po tokios pasaulietinės literatūros klasikos, pradėjau ieškoti kažko lietuvių literatūros, lietuvių dramaturgijos lobynuose. Ir iš tikrųjų idėja, kad statyti spektaklį Ugnies daina, gimė tada, kai pakalbėjau su Licėjaus dramos būrelio vadovė Rūta Burdinaitė, kuri sakė, kad jinai labai norėtų pastatyti šį veikalą, bet kažkaip jinai tam istoriniam kostiuminiam žandrė visą laiką dirba, tai vat jinai sako, tu pasiskaiti, gal tau patiks. Ir iš tikrųjų Ugnies daina, kairio drama, pasirodė man labai jautri, labai aktuali, ypač kad šiemet minime Romo Kalantos 60-asis gimimo metinės, tai vat taip pamaži ir priejau prie galutinio sprendimo, kad šiemet Kregždė į scenos erdvę perkels būtent Ugnies dainą. Narkomanas nusižudė būdamas girtas. Paneigėme gandus apie užsienio žiniasklaidų skleidžiamas melagingas informacijas iš faktus ir suteikiant įvykiams politinį poveikį. Imti šito darbo buvo gan sudėtinga, kadangi sovietiniai santvarkoje netekė gyventi nei man pačiai, bet jau aš neatsimenu tokios Lietuvos, netekė gyventi, augti ir mano jaunimui. Tai vat visų pirma reikėjo panagrinėti to laikmečio kontekstą, susipažinti su realijom, kokiose gyveno, augo ir kokiose brendo visos tautinės nuostatos Kalantos, reiškia su tuo laikmečiu. Ir pradžioj turiu pasakyti, kad jaunimas gan skeptiškai priejo prie šito veikalo, prie šitos temos, bet ilgainiui, kai pradėjom analizuoti tą laikotarpį, kai pradėjom gilintis į Romo Kalantos asmenybės, skaitėm prisiminimus ir dienoraščius ir net ieškojom ištraukų laikraščiuose, kurie kalbėtų apie tą jo susideginimo dieną, apie tą faktą. Ir vat kažkaip visi kartu užkibom šitos temos ir mums pasidarė labai artima ir tokia, sakykim, ir aktuali, mes pradėjom kalbėti apie tai, ką reiškia man teiginė šiandien, ką reiškia idėja, kiek mes esam pajėgus padaryti vardan jos ir iš tikrųjų, kiek reikalauja drąsos toks iššūkis, kuris patrauktų paskui save minės. Ir aš manau, kad ir jaunimui, ir man tai buvo irgi didelė istorijos pamoka. Protestas karštas. Simboliškas, žiūrint kokia ugnė. Ir maža ugnis gali būti pastebėta viso pasaulyje. Tinkamo laiko, tinkamai vietos. Jonas Palachas, Čekoslovakija. Prieš 14 metų. Jie susidegino. Pasaulis jo šauksmą pamatė. Ir šauksmą išgirdo. Negestanti ugnis, negestanti auka, negestanti tautos garbė. Gyvoji ugnis. Aš manau, kad visos universalios vertybės yra aktualios visais laikais. Čia jų ir universalumas lypi. Ir idėja, simboliai, meilė, tėvynė. Tai aš manau, kad negestančios tokios žmogaus varomosios jėgos, ir jos yra šitos temos aktualios visais laikais. Ir ar mes dabar čia, ar tais laikais Lietuvoje, ar dabartinis jaunimas, mes vis tiek kažkur nešam tą Kalantos idėją, mes dar gyvėje esam ir žygis tik prasidėjęs, aš manau, iki to visiško laisvės pasiekimo. Ir mums, ir Lietuvai, tada ir šiandien. Liaukis, Romai, tavo elgesys mums visiems nelaimę neša. Būsi juodadarbis. Juodadarbis. Niekas. Niekas. Visi keliai tau uždaryti. Tave pašalino iš mokyklos. Išvarė, bet teisė stoti į kitą, štai. Pašalino iš mokyklos, gera atestacija seminarijai. Tu mūsų šeimos vežys! Atbūros vienu į priekį. Galvo kaip nori, o daryk kaip daro visi. Toks gyvenimas. Aš savo sąžinę turiu, kaip galvoju, taip darau. Valkata! Valkata! Parazitas! Parazitas! Nedaryk to, kas neleidžiama. O kas leidžiama, Juozai? Ar galima nueiti į tualetą be leidimo? Kas leidžiama, būsimasis profesorius?
Spektaklį suvaidinti teko mums jau 4 kartus. Premjera vyko gegužės mėnesį Skapiškyje, kur vyko tarptautinis jaunimo teatro festivalis Pienių medus. Gegužės pabaigoje scenos šviesą išvydo spektaklis Punskė, čia vyko premjera. Vaidinome taip pat gimnazijos ir licėjaus moksleiviams. Na ir Liepos 6, tokia patriotinė gaida, pradėjome Mindaugo karūnavimo šventę, po kurio po spektaklio ėjome kartu giedojome himną. Ir turbūt pats toks reikšmingiausias ir įspūdingiausias pasirodymas buvo Liepos 6, kada salė buvo sausakimša ir turbūt pirmą kartą mums teko vaidinti tokiai pilnoje salėje, sulaukti tokių aplodismentų ir šiaip turiu pripažinti, kad kiekvienas spektaklis susilaukė dėmesio žiūrovų ir labai džiaugiuosi, kad ir ne viena ašara nuriedėjo, kad mum pavyko savo spektakliu, savo mintim ir idėjom pasiekti žiūrovų širdis. Čia turbūt svarbiausia ir aš tikiu, kad mes šitą misiją išpildėm. Kas yra ta šalis, ta žemelė, į kurią aš rytoj išeinu, kas papuoš mano šviesų namelį, kas vainiką nupins iš dainų, kai vadinasi ji ta svajonė, ta vienintelė laimės šalis, ar palaimis dangus šią kelionę, ar draugai palydės. Spektaklis pasakoja apie 19-metį Romą Kalantą, kuris 72 metais, besipriešėdamas sovietiniai santvarkai, susidegino prie Kauno muzikinio teatro. Ir spektaklis pasakoja apie įvykius, vykusius kelias dienas prieš jo lemiamą žygį, apie jo santykius su broliais, apie jo santykius su draugais, apie jo svajones, apie vienatvę, apie tikėjimą idėjomis. Iškelk, kaip pamatysi ir ugnies to. Iškelk aukštai ir kelk. O tada bėk. Bėk į kojas nešk. Ugnies tolpa? Nematysi ugnies tolpa, nekelk. Neduos nekelk. Matysi kelk, nematysi nekelk. Iš meilės, Rima. Iš meilės tau? Iš meilės Lietuvą. Visi nori laisvės, tačiau bijo. Bijo pasipriešinti. O be pasipriešinimo nebus laisvės. Jėzus Kristus nebuvo nemirtingas. Jis nemirtingumą gavo mirtimi. Idėjos nenušausi, idėjos neužmuši, idėjos nesunaikinsi. Jei norime laisvės, turime kažką paukoti iš savęs. Turim pasiaukoti. Laisvės Lietuvai! Laisvės Lietuvai! Laisvės Lietuvai! Thank you.